Kiek šalnų turi. Seno vandens bokšto pašonėje gyvenanti panevėžietė Elvira sako jau įpratusi savame kieme vaikščioti su šalmu. Taip saugotis moteris priversta jau ne vienerius metus. Tačiau nuo bokšto kritusių štai tokiu luitu anot moters nebūtų apsaugoję jokie šalmai. Buldi, galvoju, nu kas čia dabar yra, gal sako kaimynai, gal gatvėj, gal avarijai kur nors. Viską, nu ką, paskui į rytą atsikėlus po 7:10 girdžiu, kad čia šurmulys kiemė. Didžiuliai betono luitai krisdami išdaužė kieme stovinčio automobilio langą, apgadino stogą, šiltnamius. Laimė, kieme nebuvo žmonių. Aš tengiuosi ir nevaikščioti, kai nereikia. O jeigu vėjo ramesnis oras, tai nueini į daržą ir pasitvarkai. Susimažinam daržą minimaliai, kad nereiktų ten daug vaikščioti. Būtų vakar įkrytė, kad aš ėjau ten, kad ir su šalmu. Taigi būtų užmušė, kas šita šalmas, juokas. Daugiau nei prieš 100 metų statytas Panevėžio vandens bokštas kadaise aprūpindavo miestečius vandeniu. Tačiau jau daugelį metų maždaug 40 metrų aukščio statinys pačiame miesto centre stūkso nenaudojamas. Keliauja iš vienų rankų į kitas. Vieni savininkai čia svarstė įrengti prabangius butus, kiti sveikatingumo centrą. Dabartiniai šeimininkai grėsmę žmonėms kelinti statinį vėl bando parduoti. Bokštas šitas eina iš rankų į rankas per kelis savininkus, tai ir vis neatitenka tokiems, kurie tą bokštą sutvarkytų iki būsenos, kuriais galėtų džiaugtis visi panevėžiečiai. Avarinės būklės statinį savininkai buvo įpareigoti sutvarkyti, kad nebekeltų aplinkiniams grėsmės. Tačiau žmonės, sako, meistrų taip ir nesulaukia, su savininkais nesusisiekia. Avarinio statinio įkaitais tapusiems kaimynams nurodyta nevaikščioti po pavojingą, nors ir nuosavą teritoriją. Turto neprižiūrintiems šeimininkams skirtos baudos. Su tokia kaip dabar atsakomybė už netvarkomą savo pastatus ar teritorijas, tai yra jokinga. Suprantat, savivaldybės mes esame absoliučiai bedančiai. Ten kokia 30 ar ten 50 eurų uždėjus baudą, ten visi šaiposi, ją sumoka ir toliau nieko nedarom. Dėl grėsmę keliančio statinio miesto centre ketinama skelbti ekstremalią situaciją. Kadangi manome, kad padariniai gali, nu, likvidavimas, kad nuo bokšto nekristų atplaišos, užtruks turbūt ilgiau negu 24 valandas. Paskelbus ekstremalią situaciją, savivaldybė biudžeto lėšomis ketina pašalinti pavojų, paskui išlaidas išsireikalauti iš bokšto savininkų. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.